Labas vakaras. Šiandien Delfi interviu kalbame su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickiene. Labas vakaras, ministre. Sveiki. Pradėkime ne nuo jūsų ministerijos reikalų, tikrai aptarsime ir sukrečiančią 11-metės neštumo istoriją, bet pradėkime nuo partinių ir rinkiminių dalykų. Premjerė Ingrida Šimonytė pasakė šiandien viešai savo socialinėme tinkle Facebook'e parašė, kad dalyvaus vadinamuosiuose konservatorių praimeriuose. Žiūrovams pasakysime, kad tai yra rinkimai partijoje prieš rinkimus, kur partija pati nusprendžia, kas bus jų kandidatas į prezidentus. Jūs buvote viena iš favoričių partijos. Priminsiu, kad 62 skyriai jūs iškėlė kaip savo kandidatą į prezidentus. Koks yra jūsų atsakymas partijai pirmiausia? Tai premjerė Ingrida Šimonytė iškėlė daugiau partijos skyrių, daugiausia partijos skyrių ir ją matė būtent tinkamiausia kandidate Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų būtent prezidento rinkimuose. Tai aš tikrai labai džiaugiuosi šiuo premjerės apsisprendimu ir tuo pačiu tikrai galiu pranešti ir patvirtinti, kad vidiniuose rinkimuose nedalyvausiu ir palaikysiu, remsiu visom prasmėm premjerės kandidatūrą. Bet ar tuomet įvyks demokratijos šventė? Kaip mėgsta sakyti konservatoriai, kad jie daro demokratijos šventę, jeigu visi pasitrauks. Aš galiu tik tai kalbėti už save. Nes jūs antra pagal populiarumą kandidatė. Tai aš galiu kalbėti tik tai apie save, kad esu priėmusi sprendimą nedalyvauti vidiniuose rinkimuose ir džiaugiuosi, kad premjerė priėmė šitą sprendimą. Tai bent jau man apsisprendimas, jai priėmus sprendimą kandidatuoti, tikrai yra paprastas. Jūs būtumėte svarščiusi eiti į rinkimus, jeigu premjerė būtų pasakiusi ne? Turbūt būčiau galvojus apie tai, bet labiausiai laukiau būtent tokio scenarijaus ir tokio sprendimo, nes pati tikrai tikiu, kad premjerė yra geriausia kandidatė, kurią gali turėti partija šiuose rinkimuose. O kalbant dar apie tolesnius rinkimus, apie partijos pirmininko rinkimus, jūs taip pat minima kaip viena iš kandidačių partijai, kuri galėtų telkti abu partijos flangus didžiuosius, tokį liberalesnį ir konservatyvesnį. Ar save matytumėte šiuose rinkimuose? Aš manau, kad yra per ankstyvą apie tai kalbėti. Partija turi pirmininką, tikrai puikiai veikianti užsienio reikalų ministrą. Manau, kad dabar šiandieną dar projektuoti partijos pirmininko rinkimus yra šiek tiek per ankstyvą. Supratau, na kągi grįžkime prie visą Lietuvą sukrėtusios 11-metės istorijos. Vakar paskelbta, kad 11 metų ir 11 mėnesių mergaitė laukiasi. Skelbiama, kad ir tėvas yra nepilnametis. Kas jums žinoma apie šitą istoriją? Tai kiekviena tokia situacija, aišku, yra labai skaudi. Manau, kad yra tam tikras pralaimėjimas mūsų visų, kai atsitinka tokios situacijos vis dar Lietuvoje. Ypatingai, kai kalbame apie tokio amžiaus vaikus, kurie dar negali patys daryti pasirinkimų. Tai mano žiniomis yra pradėtas tyrimas iš prokuratūros pusės. Negaliu patvirtinti, bet mano žiniomis toks dalykas yra. Dėl lytinės prievartos turite omenyje. Nes skelbta, kad įtariama, kad, kad vaiko tėvas irgi yra nepilnametis. Taip, tai mano žiniomis yra pradėtas toks tyrimas, bet viso to greičiausiai buvo galima išvengti. Kaip išvengti, tai mes dabar girdime įvairiausio, ar ne, kalbėjimo dėl tos pačios gyvenimo įgūdžių programos, bet užtenka pasižiūrėti į užsienio šalių praktiką tose valstybėse, kur yra taikoma, toje pačioje Belgijoje 10 metų yra privalomas toks ugdymas ir jie pastebėjo, kad tose vietose iki 40% sumažėjo paauglių neštumas ir pavėlėja lytinių santykių pradžia paauglių tarpe, būtent dėl to, kad jie gauna tinkamą švietimą. Tai kitą kartą girdėdama šitą debatą politinį, kuris dabar vyksta Seime, nepagrįsta argumentais, bet grindžiama kažkokiomis emocijomis, aš labai norėčiau pakviesti garsiausiai kalbančius priešininkus, pasavanoriauti ir eiti teikti socialinės paslaugas štai tokiom šeimom, kur atsitinka tokios nelaimės. Tai man atrodo, kad tas kalbėjimas, švietimas yra labai svarbus dalykas, kuris gali kardyti. Nes vaikas lygiai taip pat turi žinoti apie tai, kokios rizikos jam gresia, kaip atpažinti tam tikras smurto formas. Ir mes turime iki to vaiko ir jo šeimos ateiti. O kokia pagalba šiuo metu yra teikiama šeimai, galbūt jums žinoma? Kompleksinė pagalba šiuo metu yra teikiama šeimai. Prieš tai buvo teikiama atvejo vadybė su paprašiusi, kad būtų atliktas tyrimas, kaip atrodė paslaugos iki to laiko, kol mes sužinojome apie šitą žinę. Ką reiškia dabar atvejo vadybą? Tai labai platu. Taip, labai platu. Kai yra socialinė rizika, be abejo, atvejo vadyba labiausiai yra nukreipta į įgūdžių formavimą tėvam.
Tai yra tam tikros, jeigu yra priklausomybė, siūlomas, aišku, ir priklausomybių lygų gydimas, tam tikri tėvystės pozityvios aspektai ir panašiai. Tai konkrečiai apie šią šeimą aš kol kas komentuoti negaliu, noriu padaryti tyrimą ir išsiaiškinti visas aplinkybės. O kaip toliau tas ta mergaitė augintų vaiką savo šeimoje, kaip turėtų tai atrodyti apskritai? Ar mes turime algoritmą ir pačią sistemą tokio mažo vaiko motinystei? Turime sistemą, turime algoritmus, nepilnamečių pagimdančių Lietuvoje skaičius, na jisai yra tam svyruojantis, bet tokių atvejų atsitinka, tai su pagalba, su paslaugomis, su priežiūra, taip mes tas paslaugas galime teikti, bet lygiai taip pat prisimename ir Raseinių atvejį, kuomet taip pat buvo ankstyvas neštumas, ankstyvas pagimdymas ir po to tikrai vos nepasibaigė tragedijomis pasekmės. Tai į paslaugų kokybę mes taip pat turime kreipti labai didelį dėmesį, be abejo, tą ir darome. Turime duomenis ir žiūrovams galime parodyti duomenis apie nepilnamečių neštumą Lietuvoje. Jų yra maždaug 2% nuo visų neštumo ir kaip praėjusias metais gimdyvių iki 15 metų nebuvo, 21-aisiais buvo 4. Vaiko teisų apsaugos tarnybos vadovė sako, kad net ir vienas atvejis yra per daug ir jai tikrai pritartų ir medikai kalbiname ginekologės, kurios sakė, kad tai yra ypatingos rizikos neštumai, jau nekalbant apie emocinės, socialinės pasekmės tokio amžiaus mamoms. Ką ketinama daryti, jūs sakote, yra kompleksinių priemonių apskritai, gyvenimo įgūdžių programai tarsi švietimo mokslo ir sporto ministerijos kompetencija, vaiko teisės yra jūsų kompetencija. Ar išeitis tik švietimas? Ką dar čia galima padaryti? Na, jeigu sakote, atvejo vadybą, jums kyla klausimų, kaip ji buvo atlikta, ar kokybiškas paslaugos gaunamos? Aš manau, kad turi būti labai kompleksinis požiūris į šitas problemas ir kardimą ir prevenciją. Dabar mes turime pakankamai sėkmingai veikiančias, pavyzdžiui, multidimensinės šeimos terapijos programas, kurios veikia didžiuosiuose miestuose, yra multidimensinės pagalbos grupės, kurios dirba ne tik tai su paaugliais nuo 11 iki 17 metų, bet ir su visa jų aplinka, kai yra tam tikros elgesio labai didelės problemos arba priklausomybės arba kitos rizikos, kurias reikia labai individualiai spręsti. Aišku, šios paslaugos yra brangios, bet jos labai pasiteisina ir mes matome jų poveikį didžiuosiuose miestuose ir tikslas būtų jas tikrai plėtoti į visas savivaldybės. Taip pat nuo 24 metų mes papildomai turime įsigaliosiančias prevencinės socialinės paslaugas vaikų reabilitacijai bendruomenėje. Tai yra tų vaikų, kurie irgi patiria tam tikras priklausomybės, elgesio rizikas ir kitus dalykus. Tai tas paslaugų plėtojimas turi vykti ir bendruomenėje, ir mokykloje, darbas su šeimomis be abejo, tėvų didelis įsitraukimas ir atsakomybė. Tai čia turbūt mes nerasime vieno kažkokio sprendimo, kuris galėtų užkardyti, bet kaip ir minėjau, jeigu viskas prasideda nuo švietimo ir mes matom tą patį Belgijos pavyzdį, kai nuoseklus 10 metų trunkantis švietimas, jisai sumažino statistiką iki 40%, tai yra labai didelis pasiekimas. Bet mes turime situaciją tokią Lietuvoje, kad kalbėkime tiesiai, dalis tėvų akivaizdžiai bijo apskritai kalbėti apie seksą su savo vaikais, dalis jų priešinasi tokiam kalbėjimui, tarsi, na, sakydami, kad kažkas kitas turi apie tai pakalbėti, bet ne kažkaip taip, kaip jie įsivaizduoja. Ir gydytojai tą patį sakė kolegoms, kurie rašė apie nepilnamečių neštumą, kad jie turėjo gimdyvę, kuri nežinojo, kas yra menstruacijos. Ir turbūt padarius apklausą mergaičių, kurios pastojo, jos tikrai, na, daugelio dalykų nežinojome, mes turėjom dokumentinį filmą apie pedofiliją ir ten baisus liudijimai apie tai, ką patirdavo nuo patėvio mergaitė ir kad ji net nereflektavo apie tai, kad kiek tai yra blogai, kad ir galiausiai jį pastojo. Tai galbūt čia reikia į tėvus orientuotų programų. Nes, na, ką daryti, jeigu tėvai nepasakoja, nes jiems yra gėda, gal vienas dalykas, gal jiems gėda, kitas dalykas trūksta socialinių įgūdžių, nesupranta iki galo svarbos, bet vaikai irgi mokykloje to akivaizdžiai nemokami pakankamai kokybiškai. Tai aš manau, kad be abejo, kad taip. Čia net ir šita problema, bet ir kita problema, tarkim, tas pats narkotikų paplitimas, vartojimas, priklausomybės ankstyvame amžiuje yra kita geroji patirtis Islandijos, kur vienintelis dalykas, kuris padarė pokytį, ženklų pokytį dėl priklausomybių arba vartojimo vaikų narkotikų buvo tai, kad padidėjo vaikų užimtumas, aišku, prieinamumas būrelių, sporto užsiėmimų ir panašiai, bet ir tėvų įsitraukimas į mokyklos bendruomenės veiklą. Su vaikai, tėvai ir mokyklos bendruomenė atrado formas,
kaip bendradarbiauti tarpusavyje, kad sukurti pasitikėjimo atmosferą mokykloje, tėvų tarpe ir visų įgūdžius gerinti. Tai tokia buvo jų sėkmės istorija. Bet man atrodo, kas yra dar labai svarbu grįžtant prie gyvenimo įgūdžių programos, yra tai, kad ne tik tai lytinis švietimas yra. Yra daug kitų aspektų, tokių kaip emocinė sveikata, kaip gebėjimas atpažinti tam tikras smurto formas, gebėjimas atpažinti savo ir kito žmogaus jausmus, kalbėtis apie tai atvirai. Tai yra daug dalykų sudėtų tam, kad jaunuolis, bręsdamas, formuodamas savo požiūrį, galėtų jausti saugesnis ir save apsisaugoti, nebijoti kreiptis tos pačios pagalbos, jeigu prireiktų. Tai turime būti atviri pokyčiui, kuris yra reikalingas kalbėjimosi su vaikais, aišku, ir kompetencijų didinimo žmonių, kurie tomis temomis su vaikais kalba. Perinant kiek prie kitų temų susijusių su jūsų ministerijos veikla, jūs siūlote griežtinti paramą jaunoms šeimoms įsigyjant pirmąjį būstą. Lietuvoje ne vienerius metus galioja programa, kai galima įsigyti būstą, kad jauna šeima iki 36 metų pirmajam būstui gauna valstybės fiksuotą finansinę paramą. Bet jūsų siūlymų, kad parama nebūtų taikoma įsigyti būstą kurortuose ir arti didmiesčių, maždaug trečdalis dabar taip ir elgiasi tų šeimų, kurios pasinaudoja. Kodėl norite griežtinti šitą programą? Čia turbūt yra svarbu pasakyti tai, kad netobula yra šita programa, stipriai netobula dabar. Todėl, kad jinai atsirado tokiomis aplinkybėmis, kai buvusi vyriausybė teigia, kad tai paskatins gimstamumą regionuose. Mes matome, kad to tikslo šita priemonė nepasiekia, kadangi žmonės, jeigu mes norime, kad jie keltųsi į regioną, jie turi turėti darbą, turi turėti mokyklą vaikui, turi turėti kitą infrastruktūrą, kurie jiems yra patogi ne tik tai pasiūlyti būstą. Ir mes matome, kad tikrai žmonės šiai dienai naudojasi daugiau spręsdami savo asmeninio būsto problemą, negu kad gimstamumo problemą regionuose. Na, bet po to gal jie gimdo vaikus tose būstuose. Taip, bet turbūt, kai yra tokia sistema, niekas neatsisakytų tokios paramos, ar ne? Nes gali kreiptis visi. Reikia pirmo būsto, taip. Pardavėjų reikia parduoti būstą, žmogui reikia įsigyti būstą, kodėlgi nepasinaudojus valstybės paramą. Ir tam yra skiriamos didelės lėšos, bet jų niekada nebus pakankama, kad užtikrinti visų žmonių poreikį, susimažinti savo Būsto kainos yra tikrai didelės, įperkamumas yra pakankamai prastas. Tai čia turbūt reikia labai atvirai pasakyti, kad tiek, kiek yra norinčių šiaip kompensuotis visur įsigyjamą būstą, kurortuose, ne kurortuose, tiek lėšų valstybė neturės. Tai mes turime grįžti prie to, kam ta priemonė galėtų būti, kam jinai galėtų būti nukreipta. Tai iki šiol mes neturėjome nei lubų, nei pajamų testavimo, jokių apribojimų kreiptis dėl šios paramos. Dabar galvojame įvesti lubas tam tikras, kad ta parama pasiektų žmonės, kuriem tikrai yra labai labai sudėtinga tą būstą įsigyti regionuose. Taip, kaip šita priemonė turėjo būti ir sukonstruota. Bet aš neneiksiu, kad apskritai ta priemonė yra ganėtinai įdinga, todėl kad eilė žmonių laukiančių yra visada ilga, galimybės valstybės yra ribotos ir jinai nesibaigia ta eilė. Tai žmonės yra nepatenkinti, ištekliai nebūtinai panaudojami yra efektyviausių būdų, gimstamumo problema lieka neįspręsta. Kad padėti reikia jaunoms šeimoms spręsti pirmojo būsto problemą, aš tikrai sutinku. Tačiau kokią formą tą reikėtų surasti, galbūt diskutuoti apskritai naujų formų, ką dabar irgi šiek tiek bandome ieškoti ir teoriškai analizuoti. Na, buvo momentas, kai buvo draudžiamos būsto paskolos arba pirmojo įnašo dydžio klausimas irgi galėtų būti, ar ne, koks jisai galėtų tai, būti šeimai. Lietuvoje, kai nebuvo visai pradinio įnašo perkant būstą. Tai turbūt visas tos diskusijos galėtų būti dabar ant stalo, kokia ta parama ir valstybei būtų, na, įperkama, galima suteikti, ir tikrai spręstų žmogaus problemą ir būtų efektyvesnė, negu mes matėme iki šiol. Bet jūsų, kai jūs kalbate, tai neatsako į problemą, kad didmiesčiuose irgi yra, ne irgi, o tiesą sakant, turbūt didesnė būsto trūkumo problema yra didmiesčiuose netgi negu regionuose. Regionuose trūksta gyventojų, turbūt labiau. Didmiesčiuose gyventojų daug, bet trūksta būsto. Na, jis sunkiai įperkamas yra šeimoms. Tai kaip tai reikėtų spręsti, tai ar jūs nematote reikalo spręsti šitos problemos? Aš ir sakau, kad priemonė, kuri veikia iki šiol, tam, kad skatintų gimstamumą, aš cituoju taip, kaip jinai vadinosi, ir koks buvo jos tikslas, regionuose,
jinai neveikia taip, kaip mes apsibrėžėme, kad jinai turėtų veikti. Taip, kad yra žmonių poreikiai didžiuosiuose miestuose arti žiedinių savivaldybių, tas yra suprantama, nes žmonės ieško ten, kur gyventi arti darbo ir arti ugdymos įstaigų. Bet kaip sukalibruoti tą priemonę, kad jinai būtų nukreipta į tuos žmonės, kuriems tikrai reikalinga pagalba įsigyti būstui, kad jinai atitiktų valstybės išgalės ir kad jinai būtų taikli. Tai ieškome dabar to geriausio sprendimo, manau, čia dar diskusijų bus nemažai. Tai tikiuosi, kad į diskusiją įsijungs ir tas pats Lietuvos bankas ir finansų ministerija. Ir tada diskutuosim jau mūsų siūlymo apimtyje, kaip galime tobulinti tą sistemą. Kalbant kita tema jau apie pensininkus, prezidentas turi nemažai pasiūlymų ir antrosios pensijų pakopos apskritai likimas, pertvarkos ir nuomonė visų joje dalyvaujančių yra na, tokia nevienareikšmė, yra tikrai daug kritikos. Prezidentas siūlo leisti žmogui vieną kartą gyvenime išsimti iki 25% sukauptos sumos, tokį kaip vienkartinį išsimokėjimą padaryti. Seime yra dar daugiau siūlymų, yra siūlymų iki 10 tūkstančių leisti vienu kartu išsimokėti. Dabartinė tvarka sako, kad vienu kartu galima išsimokėti tik sukaupus iki 5403 eurų. Jau po to nuo šios sumos iki 10 tūkstančių mokamos periodinės išmokos, o jau po to yra perkamas anuitetas. Tai ką jūs pati galvojate apie antrosios pensijų pakopos pertvarkas ir visus šitos siūlymus? Aš galvoju, kad nėra tobula sistema, kad galima būtų ją šiek tiek keisti. Buvau pristačius ir savo tam tikrus siūlymus, būtent padidinti vienkartinės išmokos ribos iki tų pačių 10 000 arba prailginti galimybę atsisakyti kaupti, jau po to, kai žmogus gauna sumažėjusį atlyginimą, bent 3 mėnesius. Tai vadinasi, kad jisai jau mato, kad nuo jo tikrai nuskaičiuoja, jeigu kartais jisai nebuvo tinkamai informuotas, kad turėtų galimybę atsisakyti, jau būdamas įtrauktas į pensijų kaupimą, taip pat pakartotinai nebeįtraukinėti ten trečią kartą. Tai tokių korekcijų aš pati mačiau naudą ir socialinės apsaugos ir darbo ministerija tokius siūlymus teikia, bet matant visus šiuos siūlymus nuo iki, ar ne, ir visai leisti viską išsigryninti, bet kada ir bet kaip ir tada šiek tiek labiau rezervuoti pasiūlymai, tai man atrodo, kad yra prasminga sulaukti Konstitucinio teismo sprendimo, dabar yra pateiktas Konstituciniu teismui spręsti pateikti yra klausimai opozicijos, tai man atrodo, kad visus tos siūlymus geriausiai yra svarstyti po to, kai jau bus Konstitucinio teismo išaiškinimas. Bet kaip tik praėjusį penktadienį turėjome tarptautinę konferenciją, kur buvome pasikvietę ekspertus iš visos Europos, tai buvo ir iš Belgijos atstovas, ir Estijos, ir profesoriai, kurie labai ilgą laiką dirba su pensijų sistemomis visoje Europoje ir ne tik Europoje. Tai jų rezumė yra labai paprastas. Mes turime apsispręsti, ar pensijų sistema Lietuvoje yra tikrai pensijų sistemos dalis. Tai yra, kad mes sukaupėme įmokomis tam tikrą papildomą pagalvę savo senatvėj, ar kažkokia va, tokia taupomoji sąskaita, kur tu, jeigu nori, kažkada kažką pasiimi, bet tada nesprendi to pagrindinio tikslo, kad tai yra tavo pagalvė senatvėj, tai jau yra daugiau kažkoks na, papildomas taupimas. Tai irgi pagalvė, bet tai, jūs manat, kad tai turėtų būti pensijų sistema. Dabar tai yra pensijų sistema, jinai yra tvari sistema, ir tas pats siūlymas išsigryninti 25% buvo gana stipriai sukritikuotas būtent tų pačių tarptautinių ekspertų. Bet 25 nuo 10 tūkstančių dažnu atveju turbūt... Yra ir nedidelė suma, lyginant su tuo, kiek žmonės paprastai vidutiniškai būna sukaupę, kuri galimai tikrai nespręstų žmogaus kažkokios labai konkrečios problemos. Nes yra įvairių valstybių, kur yra galimybė pasiimti dalį sukauptų lėšų, ten pavyzdžiui, tai pačiai būsto problemai spręsti, arba kažkokia kita iškyla rimta labai problema, kurios žmogus negali įsispręsti kitomis lėšomis ir yra leidžiama dalis panaudoti tos sumos. Tačiau taip kaip yra čia siūloma, 25%, tai tikrai mes matyta ir tos problemos žmogui neįspręstumėm, o kartu ir kaupimu pačiu pasitikėjimo nepadidintumėm. Tai aš manyčiau, kad ta diskusija mūsų laukia dar pakankamai ilga, bet aš labai norėčiau, kad jau kai mes šitame etape susitarsime, turėdami pačius įvairiausius pasiūlymus, jau tada prie tos pensijų sistemos gal bent kažkiek metų pokyčiais jos nebeliesime. Na, nebus, nes kiekviena nauja valdžia reformuoja 24 berods kartai per 20 metų. Taip, tai tas pasitikėjimo pačia sistema nesukuria, nes didžiausią efektą kaupimas duoda, va dabar kaip tik šiandien pasižiūrėjau, kad ir graža yra pakankamai
pakankamai nebloga, matosi, vat tiksliau paskutinių iš šių mėnesių, kad žmonės, kurie tarkim nuo 19 metų dabar kaupia, tie jaunesni žmonės, kuriem iki kaupimo pabaigos liko 20-25 metai, grąžos sukaupia per 50%, tai yra daug. Ir šiaip matosi tas augimo tendencija, tai galbūt ir tai, kad žmonės matys, kad jų graža didėja kaupiama, irgi šiek tiek daugiau pasitikėjimas. Tai žmonės labai demotyvuoja, kai jie mato krentančias akcijų rinkas ir tada viskas raudonuoja. Kai kyla, galbūt yra ir kita nuotaika. Natūralu, taip. Prezidentas dar siūlo ir grįžti prie pridėtinio papildomo neapmokestinamo pajamų dydžio už vaikus. Anksčiau egzistavo toks dydis žmonėms, kurie dirba ir turi vaikų, po to jis buvo pakeistas tarsi į vaiko pinigus ir dabar siūlo prezidentas taikyti ir papildomai neapmokestinamo pajamų dydį 87 eurus berods, tai būtų apie 30 eurų po mokesčių, jeigu taip apytiksliai skaičiuojant. Ką jūs galvojate kaip socialinės apsaugos ir darbo ministrė? Aš visus gerus norus norėčiau palaikyti kaip socialinės apsaugos ir darbo ministrė, bet dėja turiu ir tam tikrą atsakomybę. Ne, bet jūs neturint su ministrė. Turiu suprasti, kad visi geri norai ir geri dalykai kainuoja, nesvarbu, ar jie yra prieš rinkimus ar ne prieš rinkimus, bet jie visi kainuoja. Dėl ko buvo priimtas sprendimas pereiti prie universalių vaiko pinigų anos vyriausybės metu, Skvernelio vyriausybės metu, tai tada, kai buvo priiminėjamas sprendimas pereiti prie vaiko universalių pinigų, aš taip pat laikiausi pozicijos, kad taiklesnė priemonė yra remti šeimas per papildomą neapmokestinamą pajamų dydį. Nes tada tu gali turėti kriterijus. Tik dirbantiem, bet tada kitas paramos formas gali turėti tiem žmonėm, kurie nedirba ir jas abi tarpusavyje kombinuoti. Tai mano laikysena tada buvo tokia, bet jau kai buvo priimtas sprendimas pereiti prie vaiko pinigų, anoje vyriausybėje gi nebuvo pasiūlyta abiejų priemonių palikti. Todėl, kad buvo akivaizdu, kad kaštai bus per dideli ir reikia pasirinkti vieną iš šių priemonių. Kad dabar šiemet aš matyčiau kitas aplinkybes, arba kažkokių daugiau manos iš dangaus ar daugiau pinigų, kur tu galėtum daugiau priemonių turėti, taip nėra. Ir apskritai tas neapmokestinamo pajamų dydžio artinimas prie minimalios mėnesinės algos, ką esame nusimatę per 5 metų perspektyvą, kainuoja 100 milijonų eurų. Tai dabar papildomai dar turėti šią priemonę, tiesiog būtų, nematau pagrįsto pajamų šaltinio, kaip tą pinigai tuomet. Vaiko pinigai didės iki 96 eurų, tai jie indeksuojasi kartu su visais baziniais socialiniais dydžiais. Yra 4 pagrindiniai baziniai socialiniai dydžiai, tai socialinė išmoka, tikslinė kompensacija ir valstybės remiamų pajamų dydis didės per 12%, šalpos pensijų bazė per 7,4, tai visi šie dydžiai indeksuojasi ir pagal įstatymą indeksuojasi ir visos su to susijusios išmokos, vaiko pinigai taip pat. Tai buvo viskas, apie ką šiandien spėjome pasikalbėti su socialinės apsaugos ir darbo ministre Monika Navickiene, kuri laidoje mums pirmiesiams paskelbė, kad nedalyvaus vadinamosiuose konservatorių primeriuose. Dėkuoju žiūrovams, jeigu nespėjote visos laidos pamatyti čia ir dabar, jie visuomet rasti naujienų portale Delfi. Viso geriausio.